Labą dieną, kas gero, kas naujo. Su jumis vėl Karolis grįžta po savaitės pertraukos. Mano kampai podcastas tiesiai į jūsų smegenis, tiesiai į jūsų ausis, į visur, nežinau, į automobilius, į lėktuvus, į iPadus, į kur tik tais norit. Buvo pertrauka savaitėlės, buvau išvykęs, keliavau, buvau UK. Tai pasirodo, kaip saulė šviečia, tai galima ir UK visai gal gyventi. Pirmą kartą vasarą buvau, kaip Manchesterį pirmą kartą vasarą buvau, nes buvau pernai buvęs Londone. Tai kaip geras oras, tai visai nieko, klausykit tenais, visai patiko. Tai va dėl to turėjom savaitėlės pertraukėlę. Ir jo, ten visokių buvo. Pirma tema gal bus labiau susijus su tuo, pašnekėsim giliau. Bet jo, buvo šiaip smagu, viskas gerai. Nežinau, nenoriu čia per daug plėstis. Gal tiesiog judam tiesiogiai į tą pirmą temą, tai jinai skamba maždaug taip. Žodžiu, Australija dabar pušina, kad stiprins socialinės medijos baną nepilnamečiam. Tai jie buvo pirma šalis, kuri paskelbė, kad nepilnamečiai iki 16 metų negali naudoti social media ir turi būti tas uždrausta. Tai visas tas banas įvyko gruodį, tai jau praėjo pusę metų ir dabar statistika rodo, kad apie 70-85% tų nepilnamečių dar vis vartoja ir naudoja tas platformas. Ir jo, tai esmė, kad vaikai randa kaip apeiti banus. Kas galėjo pagalvoti? Australijos e-saugos tarnyba pasakė, kad jiem trūksta stiprių galių, valios gal netrūksta, bet galių, kad galėtų enforcinti visą šitą dalyką. Ir tie visi tech milžinai jau gauna baudas ir panašiai, ten apie 34 milijonus. Tai čia turbūt jiem kapeikos palyginus, kiek jį uždirba. The government plans to introduce new digital duty of care legislation to hold platforms legally accountable for algorithmic harm. Nu jo, tai tokia situacijėlė, tai iš esmės idėja gera, visi norim turėti tą vaikystę, ten yra labai nesaugu. Internetas yra kaip ir didžiausia biblioteka ir kartu ir didžiausia šiukšlių dėžė pas mus pasaulyje. Tai visko ten gali tie vaikai prisižiūrėti, kas nėra gerai. Aišku, iš kitos pusės gali daug ir geros naudingos informacijos surasti, kas yra gerai. Kaip tą sukontroliuoti, manau, bus labai sudėtinga, nes kaip ir kalbėjau ten su savo artimaisiais, kad dabar tai jie ten naudoja Snapchatą, ten nežinau, Instagramą, TikToką, tai mes žinom, kurie ten būna, kurie lankosi, tai galim kažkiek dar sužiūrėti. Yra iš tikro tos kompanijos visokie Snapchatai ir panašiai, jie turi savo safeguardus pasidarę, kaip žodžiu, tiem vaikam neturėti pilnos prieigos prie tos platformos ir tėvai gali kontroliuoti ten, pavyzdžiui, kad tėvai gali nustatyti vaikam, kad tiem vaikam negalėtų niekas parašyti iš išorės, tik tais, kas yra kontaktuose. Tai jau yra gerai. Tada jie gali matyti, kas yra jų kontaktuose, bet jie negali matyti ką susirašinėja tie vaikai. Tai kas irgi yra gerai, tai tu matai, kas jo draugai, bet tu nematai, ką jie ten šneka. Tai čia, manau, visai viskas normaliai. Ir tada trečias dalykas yra, kad tiem vaikam būtų galima rodyti tik tais normalius vaizdelius, kad nebūtų kažkokie ten harmful, ten, nežinau, iš karo, ar ten kažkokios prostitucijos ar porno, tai tokie filtrai yra. Bet nei tėvai, nei mokykla net nežino, kad tokie filtrai egzistuoja, nes jie nėra power useriai ir jie nežino, kaip ten nueiti tuos settingsus ir panašiai, jie nesugalvoja, kad galima ten paklausti ją jaus ten, žinai,
padarykit mano vaikas naudoja Snapchatą, noriu, kad jisai būtų saugus, ten parašyk man ten patarimus, ar ten duok instrukcijas, kaip aš galiu nustatyti vaiko programėlėje, ten, kaip galiu ją kontroliuoti ir panašiai ir taip toliau, ir jūs ten gali viską sudėlioti, aišku, prastai, bet, žmonės nėra tokie techniški, kad jie iš viso galvotų, kad taip galima padaryti, tai yra tie safeguardai jau dabar, bet nelabai kas juos naudoja, turbūt, nes nelabai kas žino, kad jie yra ir kaip juos nustatyti, tai čia gal yra didžiausia problema. O dabar su to banu visu, tai patys mes visi žinom, kaip vaikai, kad sugalvos ten 100 būdų, kaip susirašinėti toliau, ten jeigu ten nevyksta TikTokai ir Snapchatai jiems, kad ir, pavyzdžiui, senas geras Revoluto siuntinėjimas 1 cento pirmin atgal su žinute, ten sveikas, ką tu nusinti 1 centą, atgal parsiunčia tą patį centą tau, jo, viskas gerai, einam ten kažką paveikti, žinai. Ir susirašinėjai per tą Revolutą ir net nieks nežino, su kuom ten susirašinėja, kur susirašinėja, kas susirašinėja, nežinau, gali būti ten ir tam pačiam ten automobilių pardavimo, ten platformai kokioj nors ten, nežinau, komentaruose susirašinėti, nežinau, ten sugalvoti, žinai, beleką ten įkelt ten kokį Zaporožietį ir ten kokiuose nors komentaruose susirašinėja grupė, žinai. Vsio, viskas, žinai, ramu. Ten kokiais nors savo kodais, žinai, ten einam kompaktą įsirašyti, žinai, tokiam stiliui. Tai dabar, man tas visas banas, tai yra šiek tiek atrodo, kad bus net sudėtingiau sužiūrėti tos vaikus, nes dabar, kaip ir sakau, mes žinom, kur jie yra, mes žinom, kokias platformas jie naudoja ir mes galim uždėti apsaugas ant tų platformų, kelių, kurias jie naudoja. Dabar, kai padarys tą baną, aišku, ten bus, jau ir dabar tenais, kad VPN naudoja, žodžio, apeina tiesiog taip paprastai, tada, kad ten sufeikina, kada gimė, pavyzdžiui, pasinaudoja ten draugo arba ten giminaičio ten ID kortelę, kad kad susikurti, žinai, tą loginą, tipo, kad vyresnis salė ir tada gali naudoti, belė kokių visokių ten tų, žinai, apėjimų ir tai tai man atrodo, kad čia kaip ir idėja gera, bet visą tą enforcinti tai bus sudėtingai. Dabar aišku, kad tos vaikus saugot reikia, tiek daug visokių durnelių vaikšto aplinkų ir nori sugadinti tiem vaikam gyvenimą, išnaudoti juos, sutrikdyti juos ir panašiai, kas yra labai negerai. Ir kad ir tas ten lyg tai vadinosi krokodilas, ane, tas žaidimas ten iš Ruskino, kur Ale ten turi daryti kažkokias misijas, ten persius ten 10 žmonių, ten pasakyk ten tą ir aną, 3, 4, ten finalinis žaidimo levelis, kad nusižudyk. Tai, ką žinau, girdėjau ten, kad daug vaikų žalojasi, patys save ten pjaustus ir taip toliau. Aš atsimenu, pas mane klasė irgi būdavo ateina ten, nežinau, ten kas nors ten su ranka subraižyta, ten kažkokiais ten ornamentais, kas čia buvo, ką čia tai, nieko, ten slepia tas rankas, žinai, kažkokių tokių depresyvių melancholijos minčių įprasminimo su tais pjaustimais, jis nežinau, ne mano stilius, niekada toks nebuvau. Visokių tų vaikų yra ir sutrikusių, ir sveikų. Man atrodo, kad geriausia prevencija visiems tokiam dalykam yra komunikavimas su vaiku ir jo curiosity, tai kaip čia dabar lietuviškai tas curiosity, pabandom pagalvoti. O ir negalvojam, nežinau, kad būtų susidomėjęs tas vaikas gyvenimu, ta prasme, kad rodyti, kad jo yra daug blogų dalykų, bet yra žiauriai daug gerų dalykų ir kiek tu turi galimybių ir opcijų, ką veikti tame gyvenime. Pradedant ten muziką, baigiant ten maistu ir ten, nežinau, sportu ir keliavimais ir taip toliau. Tai man atrodo, kad geriausias būdas tai tam vaikui, ta prasme, vertybės tiesiog jo pačio auginti, ne, tipo aiškinti, kas yra juoda, kas yra balta, kas yra gerai, kas yra blogai, tam prasme, kas yra naktis, kas yra diena, kas yra banditas, kas yra padėjėjas, žinai. Tai man atrodo, iš tos pusės būtų visai gal cool, bet ne su tais banais ten reikėtų, bet labiau
tiem patiem vaikam aiškinti, kas vyksta, kas gerai, kas blogai, kokios pasiekmes, kad viskas, ką tu ten paustinė rašai, išlieka, kad ten screenshotinasi viską, žinai, kad gali pakenkti ateityje. Iš viso, nežinau, kam tiem vaikam tas internetas ten 24/7 reikalingas. Ar ten tas susirašinėjimas, nu tai gerai, ką žinau, imk dumb phone'ą, ten brick phone'ą, susirašinėk ten su tais draugais, ten ką turi kontaktuose. Jeigu reikia kažką ten tau internete pasižiūrėti, žinai, tai važiuojam, yra namai, eik prie tos planšetės, eik prie to iPad'o, sėdėk ten, žinai, ir žiūrėkis. Dabar ten, aišku, nu tai jeigu tu neduosi Coca-Colos vaikui, tai jau jo draugas duosim tą Coca-Colą, žinai. Nėra lengva tema, kaip ir visos mūsų temos, kurias čia aptariam, bet aš manau, nežinau, sveikas protas, kalbėti su to vaiku, kažkaip aiškinti, kas yra, kas, nuo ko viskas prasideda, kuo viskas baigėsi ir įsivaizduoju kažkaip maždaug taip. Gerai, judame į antrą temą ir mes keliamės į Pentagoną ir į Ukrainą ir į AI, ir į dronus, ir į autonomis dronus. Tai žodžiu, kaip supratau, kad ukrainiečiai panaudojo pirmą kartą dronus, kurie karo lauke, kurie autonomiškai atakavo. Tai žodžiu, nebuvo jokio žmogaus, kuris būtų patvirtinęs, ten jie patys susirado. Jiem buvo duotos instrukcijos, kažkokie guideline'ai, kad ką ten reikia, žinai, nušaut, nužudyt. Ir jie be jokio žmogaus intervencijos patvirtinimo nuskrido, surado, nušovė, grįžo, viskas. Tai dabar klausimas, ant kiek čia ta prasme saugu yra, kad tie robotai, tie dronai nepadarys paklaidos ir nepradės šaudyti savus, kaip sakant. Amerika, jie leido didelius pinigus, 54 milijardus, kad išvystyti visą šitą technologiją, kur buvo nutaikyta prieš Kiniją. Bet dabar, kai pradėjo jau kiti naudoti, nėra jokios susitarimo tarpusavį pasaulio lyderių ir šiaip tarp šalių, ką reiškia naudoti šitos autonominius dronus ir ginklus, ir tai yra žiauriai pavojinga. Nes, dabar ta prasme, tas AI-jus, mes jau čia, aišku, jo nebeišvengsim, čia kalbėsim apie jį turbūt dienas iš dienų, podcastus iš podcastų. Bet esmė, kad turi žmogus būti, kuris yra tam lūpe visam, kuris tam cikliai yra operacijos, kurią tas agentas jaus vykdo, kad patvirtinti tą, nes jie tenas haliucionuoja, ten tu gali kažkokias apsaugas uždėti, bet tu niekad nežinai, kokia bus ten kito agento blogiečio ataka prieš tavo gerėtį agentą ir jis ten, žinai, pakeis ten kažkokius tai koordinatės jo ar dar ką nors pradės šaudyti bele kur, bele ką. Ir čia aš ėjau tokius Google kursus praeitą savaitę apie AI ir apie agentic coding ir panašiai. Tai ten buvo porą klausimų iš dalyvių, kad tai dabar jeigu mes mes sukuriam tą agentą, tada uždedam apsaugą, kad tas agentas gerai dirbtų ir nehaliucionuotų. Tada uždedam apsaugą, kad ta apsauga nehaliucionuotų. Tada ant tos apsaugos uždedam kitą apsaugą ir dar kitą apsaugą. Tai toksai nesibaigiant istorija. Ta prasme, tu negali palikti likimo valiai ant to agento AI-jaus, kad jisai vienas ten darytų kažką, nes jis gali prigribauti, kad ir kiek jis ten tų apsaugų prisidėjęs. Ir plus nepamiršim, kaip vėlgi sakau, yra blogiečiai, kurie kūrė tos pačius agentus, kad atakuotų tos gerosios agentus, ne? Tai tada, čia tokia pasaka be galo. Tai esmė tai, kad dabar, kaip suprantu, Pentagonas dės kažkokius tai vėlgi legislationus, kad visi susitartų, ar čia galima sunaudoti, ar negalima sunaudoti, nes čia toksai Terminatoriaus maždaug jau lygis pasiektas. Čia niekas nėra kaip ir baisiai patvirtinta, bet kaip ir visi žino de facto, kad yra naudojami tokie ginklai, kur nėra joksai žmogus įsitraukęs ir apžiūri. Baisu, ką aš galiu pasakyti, tai įsivaizduokit, jeigu mes ten matom tos Boston Dynamics, jau ten 15 metų robotus, ten kur šokinėja, bėgioja, ką nori, tą daro, uždėk ten tą pistoletą, įdėk į vidų Groką arba ten Sonetą, arba Opusą, arba Fable, ten kokį motorą.
iš Open, ar ten, nežinau, ChatGPT, belekatra, tai jie taigi ten, nežinau. Baisu, aišku, ten, ta prasme, gyvenu Portugalijoje, tai čia nematau aš tų robotų, nematau aš čia tų AI kasdienybėj. Tai nors iš tikrųjų matau, nes paskelbė Portugalija, kad dabar, kadangi yra didelės eilės daryti fizioterapiją, ten 2 metus žmonės turi laukti, tai dabar AI-us duos planšetės į namų žmonėm ir AI-us per planšetę, žodžiu, rodys pratimus ir koreguos žmonės, kad namuose darytų fizioterapiją. Tai va, jau fizioterapeutai yra pakeičiami. Aišku, ten jie darys kažkokius ten paprastus pratimus ir panašiai ir taip toliau, ir turbūt tokiem žmonėm, kurie supranta technologiją, ne visiems, ir kurie sutinka tą daryti, kurie nenori laukti tos 2 metus, nežinau, bus įdomu pamatyti, bet čia viskas žymiai arčiau negu iš tikrųjų mums atrodo. Atrodo kažkur toli, čia tas AI, čia kol pasikeis, bet čia vieną naktį atsikelsi, vieną rytą ir jau bus viskas prieš akį, jau ten robotai vaikščios ir sakys, Karoli, išsitiesk, tu vaikštai kažkaip labai susikūprinęs, tau negerai. Ai, nenori išsitiesti, tai gal nori, kad aš tai ištiesinčiau? Žinai, tai turi būti žmogus, manau, mano nuomonė, kuris apžiūrėtų, kuris būtų įsitraukęs į procesus, kuris valdytų ir orkestruotų tos AI-us, nes jie gali prihaliucionuoti, plus cyber security atakos ir panašiai, kad ir tas pats dronas ten jį ten perima, siunčia atgal, ten kur nors, ten siunčia ukrainiečiai į Rusiją, Rusai ten perima, su AI jums siunčia, tada jau žiūrėk atgal, arba pas mus ten į Lietuvą, kur nors, belekatranas, žodžiu. Tiek su antra tema, judam į trečią temą. Parabam. Keliamės į Prancūziją, į Montpellier, pietų Prancūzija. Šiaip visai įdomus miestas, visai norėčiau ten aplankyti, nes, nežinau, kartais būna toksai išgirsti miesto pavadinimą ar pasižiūriu kažkur žemėlapį, visai tenai norėčiau nuvaryti. Tai Montpellier vienas iš tokių, kur norėčiau aplankyti, niekada nebuvęs, per daug nieko nežinau. Kiek buvau pietų Prancūzijoje, tai labai patiko. Pasižiūrim, kas gero tenais šiais laikais. Yra uodų epidemija, kurie yra tiger mosquitoes vadinami, ir jie neaišku, iš kur jie ten atvykę, turbūt gal iš kokios Afrikos, aš taip įsivaizduoju. Ir jie yra invazyvi rūšis Prancūzijoje ir žiauriai jų ten daug. Tai dabar vienas startupas, ką sugalvojo, tai kad auginti tos pačios rūšies uodus, tos tiger uodus, ir kad juos tada atskirti pateles nuo patinų, merginės nuo vaikinų, ir tada paimtos vaikinus, juos kastruoti su rentgeno pagalba ir tada belekiek ten jų paleist atgal į gatves, kad tie sterilizuoti patinai užauginti laboratorijoje varytų daugintis su tom laukiniam uodėm, kurios yra invazyvios, ir jos tada tenais džigi, bansi, ir tada jos deda, nežinau, aš ten tų uodų, kaip jie tenais reproducina, bet žodžiu, kad esmė, kad jos ten reproducina nieką realiai, nes tie sterilūs ir taip tada yra patinai sterilūs ir taip tada gaunasi, kad jie viską padaro, visus džigi-bigi, bet šnipštas iš to gaunasi ir nieks negimsta ir taip mažinama yra populiacija. Tai sakyčiau, visai įdomiai čia jie daro, ne? Ten tie visi tigro moskitai, jie turi visokių ligų, ten dengi, zika ir chikungunya. Ir dabar, kai dar yra ta klimato kaita, kur Algimantas Šikuolis sako, kad neegzistuoja, čia toksai namiokas į praeitą podcastą. Aš nežinau, gavau porą laiškų, kad
Tai kaip tu čia tą čekuolį tenai, žinai, tai aš tai kaip ir bairavau tenais apie tą čekuolį, kad ta prasme, kad jo tenai nuomonė, ten aš negyniau jau tos nuomonės, tai nežinau, kažkaip žmonėms pasirodė, kad aš ten sakau apie tą čekuolį ir kad čia aš ten baisiai jį palaikau, tai nebuvo, man atrodo, taip. Čekuolis buvo neteisus, gerai. Žymiai daugiau žmonės daro pollutioną negu vulkanai, dėl to turim klimato kaitą, okay? Calm down, Jesus Christ. Tai va, tai kaip dar ta klimato kaita dabar vyksta, tai turim baisu turėti tos dengius, rizikas ir panašiai, tai dėl to jie ir nori mažinti tą tiger odų invaziją. Tai žodžiu, tas startupas dabar per savaitę maždaug prodiusina 1,5 milijono tų sterilių moskitų vyriškių, kurie po to eina ir bacina ten tas mergelės uodės, bet jie turi planuose, kad per 2 metus per savaitę jie 40 milijonų šitų sterilių moskitų paleidinės. Tai jo, visai crazy numeriai, ne? Ir jie turi visai ten tą neblogą success rate, tai buvo 11 tų milijonų paleista moskitų 2025 metais, tai 50% kiaušinėlių po tranzo buvo sterilus, tai reiškia, kad jie neprodusino. Ir dabar šiais metais, jau vasarą noriu pasiekti 90%, kad visų kiaušinėlių iš mergaičių būtų sterilus. Tai reiškia, kad niekas iš jų negimtų. Nu tai va, tai įdomu, ne pirmą kartą žmonės kišasi į gamtą, į gamtos reikalus, tai turbūt ir ta invazyvi rūšis ten atkeliavo, ten, ką žinau, per kažkokius tai tenai žmonių kanalus. Na ką, apie šitą temą galima pakalbėti, nežinau, ta prasme, tiesiog tokia įdomi informacija ir tiek, turbūt nebūtina čia kiekvieną tą temą baisiai išplėsti, bet laukiam kažkokio atovyksmio, ne, viskas dabar atrodo gerai, ta invazyvi rūšis tenais pranyks, turbūt kažkas atsitiks po to vėl, kad reikės dar kažką daryti, tvarkyti. Tai mes mėgstam žmonės problemas spręsti ten užklijuodami, nežinau, seilę ant tos problemos, nespręsti iš tikro, kokia yra požeminė giluminė problema. Tai čia klasikėlė. Aišku, jie ten žino, ką daro, nėra kvaili. Kažkokį atsimenu dalyką, kad buvo kažkokia tai siena Australijoje padaryta, kad kažką ten atskyrė, ten žodžiu, to reikia biškai pasigūglint, pasižiūrėsim. Jo, tai žodžiu, buvo dingų, yra šunys tie dingai, tai Australijoje buvo, jie tokie kaip ir laukiniai ir settleriai į Australiją atvežė daug avių ir tada tie dingai pradėjo pjauti tas avis. Tai sugalvojo žmonės, kad reikia padaryti sieną nuo tų dingų, nuo tų šunų, kad nepjautų tų avių. Ir tas tada jie padarė tą sieną, tai kaip ir veikia kažkurį laiką, bet po to prasidėjo, kad ten kengūrų tada tie dingai jau nežudydavo ir tada prasidėjo belia kaip daugantis tos kengūros, prasidėjo triušiai belia kaip daugantis, tada žolė pasidarė negera, nes jie viską nuvalgydavo ir taip toliau ir panašiai. Tai ką turiu omeny, kad kiekvienas veiksmas turi kažkokią atovyksmį, tai čia su tais uodais irgi turbūt kažkokią turėsim laukti atovyksmį. Tai va, tokios žinios, toks podcastas, ačiū labai už klausimą ir iki kitų kartų.